čia menuliuks, liuks, liuks, menuliuks, liuks, liuks, koks ten menuliuks, koks ten tas mūsų blinuks. Tai va, Afrikoje menuliuks va, pasididina kaip blina, susimažina, pasididina, nu grinai kaip lempa, ne, o jeigu, pavyzdžiui, nu, fokusuoji, grinai kaip lempa. Biškį susimažina, jis vėl keičia savo. O, mažiuks pasidaro, kai jau pritraukia. O energijos čia varinėjo. Tai va, menuliuks, lempiuks. Mūsų lempiuks. Jeigu aš žiūriu be fotokameros, ne, tai atrodo visiškai kitaip vaizdas. Atrodo palmė ir virš palmės kabo toks burbuliuks mažas. Jeigu va, įjungiu kamerą, visiškai kitaip atrodo menulis. Matot? Bet kai pradedu pritraukti, tada jisai sumažėja. Nu, įdomiai, įdomiai ta lemputė čia mūsų veikia. Visiškai sakau, aš net... Pas mane šis, va. Va, susifokusavo. Tuoj. Va, kažkas pasišvietė, bet jau labai nenorinčia man rodytis, ane? Ašgi nejudinu kameros. O kodėl jis man nuėjo nuo fokuso? Kaip smarkiai šviesa. Va, va. Nu, va. Jis pats nušokinė. Aš net nejudinu. Aš bandau sufokusuoti, jisai nušoka iš mano fokuso. Kodėl jis neužsilaiko ant fokuso? Aha. Va, tai. Vat, matot, kaip energija sukasi, ne, aplink, vat, aplink mėnulį, jūs matot, vat, kaip sukasi energijas, vat, kiek sukasi daug energijų. Aišku. Na, tai, lemputė mūsų. Kai aš sufokusuoju, jis sumažėja. Tai tiek, mylėjai, geros pilnaties iš Afrikos. Energija čia pilna, matot? Vat matot, kaip dabar jau viskas nusifilmuoja, energijos, judesiai. Vat prisitraukia pikseliai, vat visur energija vibruoja. Viskas yra gyva. Jūs matot gyvybę, ne? Viskas yra gyva. Visur yra gyvybė, visur yra molekulės. Ir vat, anksčiau to nepastebėjom. Galvom, kad čia tik tai daiktai. O kiekvienas daiktas, vienu žodžiu, turi savo eterinį lauką. Tai va tiek, gerą vakarą visiems ir iki.